Sveiki visi. Dabar truputį persijungsim į lietuvių kalbą. Esam Lietuvoje. Viena iš kalbų, kurie puikiai kalbu, yra vokiečių, dėja ne anglų. Tai kad nekiltų kažkokių nesusipratimų pačioje prezentacijoje, pasirinkau lietuvių kalbą. Tema yra aktuali ne tik tai geimeriam, tema aktuali yra ir kiekvienam, kuris užsiima verslu, mokosi arba siekia savo kažkokių tikslų. Ir žinoma, kad valdymo centras yra smegenyse, mūsų galvoje, ir mes visi norime, kaip galime efektyviau jį valdyti. Aš jau esu išugdžiusi per savo karjerą tikrai nemažai sportininkų, kurie pasirodė ir tarptautinėje arenoje puikiai, skaičiuoja jau virš 40 žmonių, kurie pasiekė pakankamai aukštus rezultatus. Ir galiu pasakyti, kad tie dalykai, tos mentalinės treniruotės, kurias jiem taikau, gali būti atliktos digitaliniu pavidalu ir galima tų pačių dalykų išmokti per kompiuterį. Na, pirmas toksai pagrindinis dalykas, ką supratau savo beveik 20 metų karjeroje, kad talentų yra gimstama, bet vieneriu yra tampama. Ir čia iš tikrųjų galiu pasiremti tik tai jau seniai atliktais tyrimais, kurie sako, kad iš esmės skiriasi tik tai trys dalykai elitinio sportininko kognityvinėme lygmenyje. Tai yra dėmesys, tai yra pasitikėjimas savim ir tai yra emocijų kontrolė. Įdomiausia yra tai, kad aš kaip ir minėjau, šitie dalykai gali būti išmokstami tam tikrų žaidimų pagalba. Čia yra mano kasdienybė, su tuo aš susiduriu, su labai daug emocijų, po klaidų, po neteisingų sprendimų. Ir na, iš tikrųjų atradau tokį dalyką, kad vietoje emocijų mes iš tikrųjų galėtume judėti į priekį, turėti judėjimą ir tą judėjimą būtent suteikia digitaliniai tam tikri pratimai. Na, ne taip seniai teko būti Japonijoje ir Japonijoje labai nustebau, kad iš tikrųjų nėra barų, labai daug barų nėra, bet yra geimerių tokie kambariai, kur net nuo 5 metukų vaikai iki 70 metų močiutės kažką žaidžia. Pradėjau daugiau domėtis, o kaipgi ten, ar yra to e-sporto pasaulio kažkokio tai atstovų. Ir iš tikrųjų radau analogus, kad yra ir e-sportas, ir e-sportininkai susiduria su tam pačiom problemom. Jie turi žiūrovų auditoriją, kuri daro spaudimą, jie turi tiesioginius komentatorius, kurių reakcijas mato. Ir žinoma, jie turi spaudimą žaidimo metu. Turime akivaizdų pavyzdį, kaip reaguoja menedžeriai, kurie atsisėda priešais pačius sportininkus ir palydė emociniam išraiškom kiekvieną jų žingsnį. O čia, kaip jūs manote, čia džiaugsmo šūksnis ar nusivylimo? Iš tikrųjų, labai gaila, aš negaliu įterpti šitą filmuką, bet čia yra emocija, kuri palydėta buvo nesėkmingo žaidėjo veiksmu. Po neteisingo žaidėjo veiksmo iš tikrųjų sekė šitą reakciją. Ir įdomu yra tai, psichologijai, kad džiaugsmo ir nusivylimo pradinės reakcijos, jeigu yra fiksuojamos nuotraukose, jos nedaug skiriasi. Na, bet čia yra sustabdytas kadras, jeigu matytume visą reakciją, šitas žmogus atsisėda ir susiima už galvos ir tą mato visa jo grupė. Na, iš tikrųjų, su šituo susitvarkyti nėra sudėtinga, vėlgi, jeigu išmoksti judėti po klaidos. Štai vienas iš pavyzdžių iš tikrojo pasaulio, žinoma, kad sporto pasaulio, ne e-sporto pasaulio, visi žinome, kad geriausias pasaulio sportininkas ilgus metus buvo kas? Usainas Boltas, taip. Ar teko girdėti apie jo nesėkmes? Pažiūrėkime.
for one last time and maybe get a little bit of a psychological advantage over his principal opponents. 2011 metai pasaulio čempionato finalas. Baltas, žinoma, buvo lyderis, jisai pateko pirmu numeriu, turi geriausią takelį. Mes visą laiką girdime, kad Usainas Boltas yra sprinteris su supergaliom, tačiau šitą epizodą, kiek esu vedusi seminarų, niekas neprisimena, nežino. Tiesiog jį žino kaip super žvaigždė, super sportininką. Sulėtintam variantą, akivaizdžiai matosi, kaip jisai padaro būtent false startą. Ir šitoje rungtyje jam dėja nesuteikiamas antras šansas. Ir žinoma, su kuo jisai susiduria, tai susiduria su žiūrovų reakcijom, susiduria su savo neįgyventintom svajonėm ir negali patikėti. Jis bandys dabar išeiti, palikti areną. Ir jam tai nepavyksta. Grįžta atgal, tarsi jam būtų galima gauti antrą šansą pakartoti startą. Taigi, tai čia yra viena rūšis klaidų. Tuomet, kai nebeįmanoma pakartoti savo pasirodymo, iš tikrųjų, pirmas dalykas, kai žmogus grįžta į save, tai yra formavimas tinkamos nuostatos į klaidą, nes dėja neįmanomas joks kelias į viršūnės, tiesinė regresija, visada kelias į viršūnės yra su tam tikrais pralaimėjimais. Tačiau ko daugelis nežino, tai nežino vieno tokio dalyko, kad po patirto pralaimėjimo, kaip mes matėme, žmogus patenka į tikrai labai didelę emocinę duobę. Ta duobė, jinai iš tikrųjų vadinama emocinė sumaištim, ką patiria žmonės, tai yra emocinė sumaištis. Kas įvyksta emocinės sumaišties metu, yra sugriaunamos mano turimos kognityvinės struktūros, nuo kuriam aš buvau tarsi pasiruošusi įgyvendinti tam tikrą savo planą. Tai turi įsijungti naujos kognityvinės struktūros, turi susiformuoti kognityviniai tam tikri veiksmai, kurie leistų užpildyti atsiradusią tuštumą. Na, iš tikrųjų, čia kiekvienas kognityvinis plastiškumas yra reikalaujamas dalykas, kad galėtume adaptuotis iš naujo prie pokyčių. Ir adaptacija. Tai jeigu mes šitų dalykų nežinome ir šito dalyko nepraeiname įvykus sportininko pralaimėjimui ir iš karto einame prie to, kad išsiaiškinkime, kokios buvo priežastys ir vėl bandykime iš naujo, mes neparuošėme sportininko naujam ėjimui į priekį. Tai tos pavyzdžius, kaip įvyksta emocinės sumaištis, jūs tikrai esate patys patyrę, kuomet norėjote vykti kažkur tai, bet nespėjote į traukinį ar lėktuvą, ar autobusą, arba jeigu norėjote vykti automobiliu, jis netikėtai sugedo, arba norėjote apsirengti kažkokį drabužį, o jisai buvo neparuoštas arba suplyšo. Įvyksta iš tikrųjų tas emocinis toksai sudirgimas, tam tikra emocinė sumaištis. Tada būtent reikalingas prisitaikymas, o kad prisitaikytume, būtinas kognityvinis plastiškumas. Taigi yra treniruojama šita dalis, yra ruošiamas sportininkas, kad galėtų tą greitai padaryti. Na ir pažiūrėkime, ką darome toliau tokiais atvejais, kaip pakeisti jau nieko negalima, bet laukia nauji startai.
Taigi yra analizė, uždaviniai ir vėl individualis įgyvendinimas ir kontrolė. Nieko nestabaus, bet šitą mes galime perkelti būtent digitalinį pavidalą ir mes tą darome. Kita rūšis klaidų. Mačas yra baigtas, jau nieko daugiau nebepakeisim, bet laukia kitas. Tai čia iš tikrųjų yra nuostabus pratimas. Oi, čia. Nuostabus pratimas, kurio pagalba galima išmokti po klaidos keliauti į priekį. Čia yra rutuliukas, kuris paspaudus mygtuką juda į horizontalią liniją į priekį. Mums jį reikia sustabdyti, kai pasiekia viduriuką. Na, paprastai sportininkai, kurie turi gerą numatymo įgūdį, padaro tą visiškai nesunkiai, bet kas atsitinka, jeigu mes sakom, kad o dabar rungtyniausi su kažkuo, tu arba jis, tada atsiranda klaidos. Mano užduotis yra, kad sportininkas, jeigu jis ir padarė klaidą, sekančiam veiksme būtų lygiai taip pat susikaupęs kaip ir prieš tai, ką aš darau. Tiesiog užprogramuoju taip tą žaidimą, kad jeigu tu padarysi klaidą, o po klaidos padarysi puikų spustelėjimą, laiku nuspausi mygtuką ir tas rutuliukas bus ties viduriu, tau bus priskaičiuoti 2 balai. Kas atsitinka? Galima iš karto nuspėti, kas atsitinka, jie iš tikrųjų pradeda rinkti taškus jau po padarytos klaidos, nes verta apsimoka, nes tu nesi iš karto tas loseris pralaimėlis, kuris negalėsi konkuruoti su savo varžovu. Ką suformuoju? Suformuoju tokį dalyką, kad sportininkas gali ilgainiui, net ir neskaičiuojant taškų 2, po padarytos klaidos vėl nebepakartoti jos, o padaryti tinkamą dalyką. Na ir trečia rūšis klaidų, tai varžybų eigoje, kuomet programoje negali sustoti, negali iš naujo susikaupti, o turi judėti į priekį. Čia yra geriausia amerikiečių gimnastė, 4 olimpinė čempionė. Ir čia jinai buvo favorita, tačiau padarė grubę klaidą, galit pažiūrėti reakciją žmonių. Ir komentatorius mes girdime, kad iš tikrųjų jie supranta, kad čia labai daug taškų yra prarasta, bet jie lik niekur nieko padaro antrą programos dalį puikiai ir to jie išteko, kad užimtų į trečią vietą. Na ir daugelis galvoja, kad jai tai yra gerai, jinai iš tikrųjų, na, tokia gimė, tačiau kas jau kas, bet amerikiečiai labai daug laiko skiria būtent tam, kad jie galėtų savo sportininkus paruošti mentaliai ir Simona Bailis yra neišimtis. Ji puikiai yra išmokyta vienos technikos, kuri vadinasi self-talk, ir jinai yra skirta momentiniam klaidom įveikti. Momentinės klaidos šiaip sau neįvyksta. Iš tikrųjų, pirmiausia, mes kažką pasakome, pagalvojame ir tada tik tai yra po momentinės klaidos sekanti dar viena klaida. Bet jeigu iš tikrųjų vietoj šito prasto žodžio, kuris nuskamba po padarytos klaidos, įdegėme kitą, tokį kaip pozityvaus kaupingo pavyzdį, kitas, varyk, bėk, next, go ar panašiai, tai mes iš tikrųjų ir išliekame tame veiksme, kokį reikia toliau padaryti, išliekame susifokusavę, kontroliuojantys save ir žinoma, kad neužstringame negatyvėje savijautoje, nes neturime negatyvių emocijų. Taigi dėl vidinės kalbos yra įmanoma lik niekur nieko pabaigti programą. Labai paprastai tą negatyvę kalbą į pozityvų self-talką yra apibrėžęs Eberspecheris, kurio paskaitose irgi yra tekę garbės dalyvauti, nors jau jisai yra palikęs šitą pasaulį, bet jo pavyzdžiai dar sklando tarp mūsų. Na ir iš tikrųjų self-talką galima lengviausiai įsivaizduoti kaip navigaciją. Automobiliuose visi girdėjome, kaip ką navigacija sako, jeigu pravažiuojame kažkokį tai išvažiavimą. Sako arba apsisuk, arba suk į kitą, taip? Ką mes sakome savo?
atsiminat. Na, iš tikrųjų, mes save iškeikėme vietoj to, kad iš tikrųjų pasakytume tiesiai, į kairę, ten sekantis ar panašiai. Taigi, tai tą garsinę navigaciją, vidinę garsinę navigaciją mes galime įsidėkti. Man ne per seniausiai buvo toksai interviu su LRT. Irgi žmonės klausė, žurnalistai sako, tai kaip jūs darote, ką jūs dirbate, kad galėtumėte išmokyti paklaidos sportininkus judėti į priekį. Nu, nieko stebuklingo nedarome. Iš tikrųjų, pirmiausia, suteikiame žinių, taip kaip aš jums šiuo metu suteikiau žinių, kad tai nėra įgimtas dalykas, kad tai yra išmokstamas dalykas. Tada formuojame gebėjimą. Gebėjimą formuojame būtent su digitaliniais įvairiais įrankiais. Kodėl su digitaliniais? Nes, na, iš tikrųjų sportininkų, kaip matėte, aš turiu daug. Aš su kiekvienu sportininku negaliu išvažiuoti į stovyklas arba negaliu vykti į kažkokias jų treniruotas, kad ir būnant Lietuvoje. Todėl man yra žymiai paprasčiau duoti jiem įrankį į rankas ir sakyti, kad, na, jeigu tu nori tam tikro dalyko pasiekti, padirbėk. Na, iš tikrųjų, tai, kad mano sportininkai pasiekė rezultatus ir sugeba judėti paklaidos į priekį, yra būtent pasiekmė mūsų tokio bendro darbo, na, o po gebėjimo suformavimo būtent jiem pavyksta viską perkelti į realų pasaulį, iš virtualaus į realų ir susiformuoti įgūdį. Kaip atrodo tai konkrečiai, tai pasitelkiau būtent vieną pavyzdėlį. Tai pirmiausia yra pateikiama tam tikra užduotis sportininkui, kurią atliekant neišvengiamos klaidos. Na, pačių įvairiausių yra užduočių, bet galima imti pačią paprasčiausią, pavyzdžiui, kai reikia sureaguoti tinkamai į kintančias spalvas. Na, tai jeigu yra viena spalva, spaudžiu vieną klavišą, jeigu yra kita spalva, spaudžiu kitą klavišą. Tarkim, pratimas trunka 10 sekundžių ir atrodo suklysti neįmanoma, nes tai labai paprasta. Tačiau visi suklysta. Ir kas atsitinka, jeigu yra labai geras rezultatas, kaip taisyklė, žmogus atitraukia rankas ir dar pasako, nu viskas. Vietoj to, kad jisai judėtų į priekį, kol jis netreniruotas gerai, mes sužinome, kuriuose vietose ir kaip žmogus reaguoja, sufiksuojam jo dabartinį reagavimą. Na ir iš tikrųjų nepamirštame pateikti feedbacko, kad jisai suklydo. Bet šitas feedbackas yra pakeičiamas vėliau, būtent tuo, kad išsirenkama tam tikra komanda ir ant šauktuko jau nebėra tik tai raudono įspėjimo, kad tu suklydai, bet yra tau pasakymas, ką tu toliau darysi. Šauktukas, taip, aš suklydau ir tavo pasirinkta komanda, tai reiškia du ar veik, kuri dar pasakoma ir garsu. Kas atsitinka? Žinoma, kad išmoksta žmogus šitą įgūdį, žinoma, kad jo efektyvumas pagerėja, o greta to, kad jis išmoksta judėti po klaidos, mes turime dar ir keletą kitų naudų. Iš tikrųjų, pratimas sudarytas taip, kad lavėtų ir kairys, ir dešinys pusrutuliai. Ar reikalinga tai ar ne? Juk dažniausiai sakoma, kad moteris yra tos, kurios intuityvios, o vyrai yra racionalūs ir logiški. Tai ar verta sujungti du pusrutulius? Ne? Deja, verta. Nes tyrimų duomenys rodo tokį dalyką, kad jeigu dirba abu pusrutuliai, tai žmogus sprendžia efektyviau problemas. Tai yra įvairiausių būdų, kaip padaryti, kad kairys ir dešinys pusrutulis veiktų. Vienas iš jų, kurioje pusėje pas mus kairys yra pusrutulis, už ką atsakingas? Kairys pusrutulis atsakingas už logiką, taip, už racionalumą, už logiką. Dešinys, aš emocijas. Tai gerai, jeigu man reikia įjungti dabar kairį pusrutulį, tai man užtenka pašokinėti ant dešinės kojos. Taip, tyrimai rodo,
kad vien šitas pratimas prieš pat varžybas, jeigu man reikia būtent racionalios ar emocionalios dalies, padidina sportininko efektyvumą. Labai paprasti dalykai. Arba galima iš tikrųjų daryti bet kokius pratimus, kurie priverčia kryžiuoti tam tikrai kūną. Na, pavyzdžiui, matėte, krepšininkai labai dažnai daro tuos kryžiavimo tokius pratimus. Bėgdami taip. Tai, na, tai yra pratimas, kuris yra irgi skirtas būtent tam, kad sujungtų kairį ir dešinį pusrutulį. Tai va. Na ir paskutinis dalykas, ko iš tikrųjų neduoda jokie kiti pratimai, tai yra adrenalinas. Ką padaro adrenalinas per varžybas? Suteikia jėgų taip. Bet adrenalinas suteikia ir papildomą įtampą. Ir su tai įtampa daugelis sportininkų nesugeba susitvarkyti. Daugelis nori dar geriau, bet tą dar geriau padaro, kas adrenalinas, mums geriau nereikia. Vat per treniruotę mes sakom, noriu dar geriau, dar labiau kažką padarau, įsitempiu ir pasiekiu geresnį rezultatą. Bet per varžybas dar geriau daryti nereikia. Tačiau vien šito patarimo neužtenka, verta iš tikrųjų pasieškoti, kur yra optimali zona, kaip optimaliai galima savo kūną valdyti, būtent su įvairiais pratimais digitaliniais, kurių metu būtent yra sukuriama dirbtinai adrenalino situacija ir žmogus išmoksta su jie tvarkytis. Gerai, kodėl atsirado iš tikrųjų tokios kognityvinės pratybos, nes ne aš pirma sugalvojau įvesti juos į savo sportininkų gyvenimą. Na, pažiūrėkime į mūsų kognityvinių gebėjimų kaitą Lietuvoje. Lietuvoje vat, daugelis iš tikrųjų iš vis nekreipia dėmesio į tai, kad reikia daryti kognityvinės mankštas. Lavinti savo atmintį, lavinti savo dėmesį. Tiesiog aš tą turiu, tai man duota ir bus visą gyvenimą. Na, pasižiūrėkime, iš tikrųjų, kai pradedam studijuoti, mūsų kognityviniai gebėjimai pagerėja, iš tikrųjų pasidaro geresni. O vėliau mes taip tiesiog judame didelių pagreičių į silpną protystę. Kiek pas mus yra žmonių, kurie vadinami pensijinio amžiaus? 800 tūkstančių, taip? 800 tūkstančių žmonių ir dabar pasižiūrėkite, jų kognityvinės funkcijas yra maždaug tokio pat lygio kaip protingiausias gorilas. Protingiausia gorila jau nebegyvena, jinai yra mirus, mokėjo gestų kalbą, mokėjo reikšti emocijas, ir jos IQ prilyginamas tarp 70 ir 95, mūsų pensininkai nuo 65 metų turi panašų IQ. Na, galėtume sakyti, visi pamažu eina, na, kaip sakoma, žemyn mūsų gebėjimai, bet pažiūrėkime, kaip yra JAV. JAV jau seniai yra pastebėtos tos tendencijos, kad seniem žmonėm reikėtų suteikti galimybę dar pasimokyti ir jie mokinasi papildomai antro aukštojo išsilavinimo siekdami. Taip pat jie nesibodi atlikti tam tikrų pratybų, kurias mes vadiname kognityviniam mankštom. Ir žinoma, kad jų gebėjimai susilpnėja, ypatingai psichomotorinis greitis, bet žinoma, kad ne tiek. Jeigu pažiūrėsime bendrą masę žmonių, tai 2,14 procentų žmonijos turi žemesnį IQ kaip 2,14 pas mus. Matome, kad šitas skaičius pensijinio amžiaus žmonių, 800 tūkstančių, trečdalis Lietuvos maždaug turi tokį, tokią vertę. Taigi tos treniruotės, iš tikrųjų galite rasti jau nemažai treniruočių elektroniniam virtualiam tam pavidale. Tai yra ir koncentracija, ir dėmesio, ir reakcijos greičiai, ir loginiam mąstymui. Taip pat galima rasti tokias treniruotės vaikam. Vaikam dar pridedamos relaksacinės pratybos labai populiarios. Kognityvinės treniruotės yra žinomos ir reabilitacijoje, po traumų, po insulto. Naudojamos plačiai sportai ir aš pati šitą esu pabaigusi terapiją, biofeedback terapiją ir puikiai naudoju šitą metodiką su sportininkais, tačiau jos pagrindinis minusas yra tas, kad kaip matote, reikia prisijungti prie daviklių, pati aparatūra yra labai brangi,
O dar brangesnis yra išsilavinimas, nes iš tikrųjų Lietuvoje yra bandymų nusipirkti tą aparatūrą, bet neturi žmonės pabaigę ten tam tikrų mokslų ir sako, kad nu, nusipirkau tarsi malūnsparnį, nu, bet tas malūnsparnis neskrenda, tai piloto teisių nenusipirko. Neįsigijo, neišmoko. Na, tikrai labai efektyvus naudojamas tiek kosmonautam rinkti, tiek kariškiam rinkti, tiek pasaulio žvaigždės pop, muzikos pasaulyje naudojasi biofeedbacku. Bet kaip minėjau, jis yra tikrai labai brangus ir nepatogu iš tikrųjų visą laiką su tom dėžutėm visur važinėti. Yra paprastesnių biofeedback versijų, kuomet naudojamas SR, tai vidinės įtampos matuojamos vertės. Labai mėgsta iš tuo žaidimus vaikai, nes tai labai panaši grafikai tai, ką jie žaidžia šičia, bet greta to jie išmoksta būti optimalioje būsenoje. Kitas labai populiarus šiuo metu rodiklis yra heart rate variability, tai ne tas pats kaip širdies dažnis, tai yra vertė, kuri matuoja mūsų bendrą savijautą. Ir šiuo metu galima labai tiksliai įvertinti, ar yra sportininkas pavargęs, ar jis yra stresuotas ir pagal tai reguliuoti krūvį. Taip pat labai plačiai naudojamos testavime, mentalinėme testavime šitos treniruotės. Galima atlikti patį įvairiausią mentalinių ir kognityvinių savybių įvertinimą. Na ir iš tikrųjų, ši čia matome stresą, stresinėse situacijose, kaip žmogus orientuojasi testą, šitą testą duoda būsimiem kognityvinių, būsimiem formulės vienas atstovam. Čia reikia kaip galima greičiau paspausti, į kurį skaičiuką nukeliauja rodiklėlė. Ir tas, kaip galima greičiau, tai turi įvykti iki vienos sekundės. Patikėkite, yra ką veikti. Ten sudavusi ir mūsų kartingo žvaigždėm, tai iki apsiverkimo ten. Nes, nu, iš tikrųjų nespėja ir supranta, kad kai nespėja, kad jie praranda galimybę pretenduoti į aukščiausias vietas atrankoje į Europos ar pasaulio čempionatus. Taigi, tai ko dar nėra rinkoje, tai būtent mentalinio trenerio, o įsivaizduokite tokią galimybę, kad jūs turite tą trenerį savo kišenėje, esant laikui išsitraukite, skiriate 5 arba 10 minučių ir po truputį treniruojate savo mentalinius dalykus, tokius kaip judėjimo paklaidos, tokius kaip emocijų reguliavimą, tokius kaip numatymo gebėjimą arba galų galę intuiciją. O žinot, kaip tikrinti intuiciją? Intuicija yra apskritai psichologija šiuo metu viena iš sričių, kuri labiausiai tyrinėjama. Ir norima pagreitinti kelią nuo racionalaus į tiesioginį greitą sprendimą per intuiciją, nes būtent intuicija leidžia padaryti tinkamą sprendimą. Intuicija niekaip neįmanoma, jeigu jūs neturite pradinių žinių. Jeigu pradinių žinių nėra tam tikroje srityje, tai žaisti su intuicija yra tas pats kaip milijonieriui investuoti pagal savo intuiciją, nors daugelis sako, kad jie ją naudojasi, bet jie naudojasi tada, kai yra apskaičiuota viskas, na, jie sako, va, yra paskaičiavimai ir yra du vienodo lygio pasirinkimai. Tada jie renkasi tą pasirinkimą, kuris jiem atrodo intuityviai geresnis. Bet pradžioje eina apskaičiavimai, paskaičiavimai, kokį čia sprendimą geresnį daryti. Taigi tai pirma sąlyga, kad tu turi būti tos savo srities pakankamas virtuozas. Na, o tada tau nesuteikiama galimybė užduoties pilnai apriepti ir tau reikia pasirinkti intuityviai sprendimą. Na, tarkim, tai gali būti dvi figūros,
kurių vienos plotas yra šiek tiek didesnis už kitą. Šitą testą, pavyzdžiui, pateikiama sportininkam, kurie saugo vartus. Tai nesvarbu, ar futbole, ar rankinėje. Nes pagal tyrimus, žinot, kokį mes skirtumą atskiriam? 10 centimetrų skirtumą. Mes galim jau pasakyti, tiksliau, aš negalėčiau, bet tie, kurie stovi vartose, jie skiria 10 centimetrų tikslumu. Tai tarkim, jeigu aš atsistoju čia, na, čia yra vidurys. Ir aš noriu, kad sportininkas muštų į šitą pusę. Tai čia yra triukai tokie. Aš paprašau vartininko, kad jis atsistotų 10 cm į šoniuką. Jis tai žino, kad šitas plotas yra laisvesnis. Sportininkai labai greitai tą įvertina, kad šitas plotas laisvesnis, spiria į šitą, bet aš jį specialiai atidengiu ir aš pasigaunu kamolį. Tai gerai, tai mes duodam testą apskritai dar ir vartininkam tam, kad galėtume pažiūrėti, kiek jie intuicijos turi. Tai yra vienas plotas, kuris šiek tiek didesnis už kitą, tu neturi laiko įvertinti tiksliai ir turi spausti pasirinkimą šitas ar kitas. Na ir iš tikrųjų vieni žmonės turi intuiciją, kiti ne. Tai mentalinių pratybų metu mes galime įsivertinti ir galime šiek tiek šitą savo įgūdį pasiugdyti. Taigi, tai turime tikrai nemažai ką pasiūlyti ir mano supratimu, jeigu iš tikrųjų išplis šitą priemonę, tai turėsime palipėjimą savęs valdyme vienu labai labai dideliu žingsniu aukštyn ir, na, kaip aš mėgstu sakyti savo aplinko žmonėms, aš esu labai pati susidomėjusi, o kas tada atsitiks, kai žmonės nebegaiš laiko grįžimui po emocinių kažkokių tai disbalansų į save, o galės ženkliai greičiau judėti į priekį. Tikiuosi, kad kažkada tą tikrai pamatysime. Ar ką, tai šitą vietą aš dėkoju už jūsų dėmesį ir laukiu jūsų klausimų. Tai mes kalbame apie pralaimėjimą, kai jau nebeturim jokių šansų, taip? Tai įkristi visi įkrenta, tai nereikia turėti iliuzijų, kad neįkrisime. Bet kaip yra tokia patarliai sakoma, ne nuodėmė yra parkristi, nuodėmė likti gulėti. Tai na, jeigu jūs nueinate pas stomatologą ir jum išrauna dantį, įvyko pokytis, taip? Ir nu, gal kažkada jums suleido nuskausminamų ir neskauda, bet kažkada atitirpsta ir pradeda skaudėti. Tai lygiai tas pats atsitinka ir dvasiniame lygmenyje ar psichologiniam tam lygmenyje. Įvyksta pokytis, kuris sukelia skausmą, bet nu, tai nereiškia, kad aš turiu tą skausmą perdirbinėti 3 mėnesius. Man gali pilnai užtekti 2 dienų, na, savaitės maksimum. Ką daryti, tai nuostata. Pirmiausia, būtent kalta dėl mūsų elgesio yra nuostata. Jeigu pasižiūrėsim į žmonės, kurie yra daug pasiekę, tai jie niekada nesitiki, kad jų projektas bus sėkmingas. Jie turi tą tokį, kad gali ir nepavykti, bet tai nieko tokio. Jie pabandys iš naujo. Pažiūrėkit, yra nemažai žmonių, kurie yra bankrutavę, bet sukūrė antrą verslą, su kuriuo vėl sukūrė lygiai tokią pačią sėkmę, finansinę sėkmę, kokią turėjo. Tai viskas lypi būtent nuostatoje. Jeigu aš turiu nuostatą tokią, kad tai yra sudedamoji gyvenimo dalis, kad niekada nejudėsiu būtent taip, o judėsiu aukštyn, bet su tam tikrais pakritimais, tai aš savo neleisiu va ten kristi žemyn, turėsiu komandą, kuri man leis čia stabilizuotis, o nejudėti dar nežinau kiek laiko žemyn ir nuo tos vietos vėl pradėti kilti į viršų. Ten dar kažkas buvo. Sveiki, norėjau paklausti, o kaip reaguoti, jeigu, tarkim, nu, kaip pavyzdį, žaidi žaidimą ir yra žmonių, kurie specialiai nori tau pakenkti blogai žodžiais, tai kaip reaguoti tai? Čia labai mano mylima tema.
Jeigu dabar aš paimčiau 50 eurų banknotą ir pasakyčiau, kad tai yra šiukšlė, ar tai pasidarytų šiukšlė? Ne. Ne. Jeigu aš jį numeščiau, sutrypčiau ir dar apspjaučiau, ar tai pasidarytų šiukšlė? Ne. Tai vertė nesikeičia, taip? Jūs mane galite išvadinti, kuo jūs norite dabar. Aš žinau, kas aš esu ir kokia yra mano vertė ir manęs nedomina jūsų komentarai. Tiesiog nedomina. Lygiai tą patį aš įdėgiu sportininkam. Nuo to, kad žmogus pasakė, jog mano suknelė yra raudona, jinai nepasidarė raudona. Jinai yra tokia, kokia yra. Jeigu žmogui atrodo, tai aš sužinojau šiek tiek apie jį. Gal jisai specialiai apie mane kažką pasakė. O galbūt tai buvo jo netyčinis, nežinau, jo paties emocijų įtakotas šitas pasakymas. Bet nuo to, kaip mane kažkas pavadina, tai vertė nesikeičia. Tačiau yra ir atvirkštinis variantas. Yra tokių variantų ir aš tikrai ne vieną esu padėjęs tą išspręsti situaciją, kuomet ateina ir pagiria, sako, kaip tu šiandien puikiai pasiruošęs, tu tikrai šiandien laimės, tikrai pamatys. Tada tas žmogus pradeda galvoti, taip, aš pasiruošiau ir visi mato, kad aš gerai pasiruošiau ir aš laimėsiu, ir jis nesistengia. Todėl, pagrindinis yra dalykas, manęs nedomina, kas sako, aš žinau, kokia mano vertė, ką aš moku ir ką man reikia padaryti. Ačiū. Dar klausimo Aistai? Na, iš tikrųjų, tai daugelį pribloškia patys mūsų gebėjimai. Daugelis galvoja, kad mes turim tam tikrus gebėjimus, kiti yra laimingesni, turi kitokius ir efektyvesnius. Tačiau aš noriu iš tikrųjų patikinti, kad viskas yra išugdoma. Žinote, vokiečius, kurie labai daug dėmesio skiria futbolui. Jie maždaug 20 metų atliko longitudinį tyrimą, norėdami išsiaiškinti, kas yra priežastis patekimo į profesionalų komandas. Talentas, tie gebėjimai prigimtiniai, ar vis dėlto darbas. Na ir spėkit, po 20 metų jie pristatė savo longitudinio tyrimo išvadas. Koks atsakymas? Kaip? Per darbą? 50/50. Jeigu talentas nedirba, jisai nieko neturi, bet jeigu talentas nori, jisai padaro stebuklus. Tai, iš tikrųjų, tai, kas mums galbūt atrodo neišugdoma, tai yra išugdoma ir aš noriu, kad šitos paskaitos, mintis pagrindinė, kuri liktų, viskas yra įmanoma, tik reikia ieškoti, kur ir kaip.